Užsimerkime, girdime išorės garsus. Esu čia ir dabar. Dėkoju Viešpatie, kad esu. Kaip tau atsidėkoti Viešpatie už visą gerą, ką esi man padaręs? Stebiu, kas dedasi manyje. Gal kažką kūne jaučiu tokio. Drąsiai pavedu, kuo nuoširdžiau pavesiu Dievui save. Tuo labiau Viešpats pasinaudos tuo mano gerovei, savo garbei. Šventas Ignacas yra pasakęs, net sunku įsivaizduot, ką Dievas gali padaryti žmogaus, jeigu jis pilnai jam atsiduoda. Esu čia ir dabar. Stebiu savo mintis, savo jausmus, kas dedasi manyje. Ir keliu širdį Viešpatie, tu, kuris esi čia, kuris darbuojasi visame pasaulyje, visame kosmose. Viską sukūri ir palaikai. Dėkoju tau, Viešpatie. Trokštu atsiliepti į tavo kvietimą. Tu turi man kažką pasakyti. Tu turi man apie mane savo mintį. Tu turi man savo planą. Viešpatie, tu esi čia. Tu esi gyvas. Tau tebūnie garbė. Tau tebūnie visa valdžia. Šlovinu tave, Viešpatie. Noriu išgyventi tave gyvą. Tave tikrą, tave veikinti. Visi darbuojant. Keliu į tave savo širdį, savo dvasį. Atveriu tau savo kelius. Jeigu visą tai, kas manie tarsi prieštarauja, nenori atsigręžti skaudą, laisva valia apsisprendžiu grįžti pas tave, regėti tave. Būti su tavimi. Tegu visa, kas mano priklauso tam. Tegu mano jausmai, mano mintis, mano valia būna tam skirti. Dėkoju tau šitą momentą. Duok man jėgų nesusikoncentruoti į save, į savo kažkokius tai poreikius, nepatogumus. Tegu visą tai būna pakelti tave. Tegu tos mintys, mano nuotaikos negniuždo, neįsuka manęs, bet tegu visą tai būna atverta tau. Kaip atvira knyga, kaip žiedas. Galiu pasinaudoti savo kvėpavimu, Viešpatie, atsikvėpti. Į tave tegu kyla mano malda, mano atodūsis. Šventoji dvasia, neapsakomais atodūsis, tegu užtaria mane. Ta šventoji dvasia, kuri gyvena manyje, tegu šaukia į tave. Tegu prašo, Viešpatie,
ką aš galiu sugalvoti savo, ką aš galiu prikurti savo geriau, negu tu man turi. Todėl savo širdį aukoju tau, pakeliu tave. Kas be būtų, ką aš matau savyje, ten būna pakelti į tave. Pastebiu kiekvieną dalyką, kas man jie vyksta, ar kūne gal negaluoja, visas tas negalės į tave kreipti. Prote gal kažkas nerimauja, pakeliu į tave. Ateities bijau. Viską į tave pakeliu, štai viešpatį. Tu nori priimti. Parodi, ką turi. Kas vyksta. Ateik, pasirodi. Adomai, kur tu? Išeik iš tų krūmų. Kokie bebūtų ginčiai, kokie bebūtų murmėjimai, nepasitenkinimai. Viešpatie, štai ateinu kaip ką tik tai sukurta, kaip ką tik tai viešpatie atradę savo tikslą. Į tavo glėbį puolą, į tavo artumą ateinu, tu dedens ant manęs savo ranką. Laikai mane tvirtai apglėbi, rodai, kur reikia eiti. Galiu savo vidumi matyti, kad einu link tavęs. Kažkokiu keliu einu link tavo kryžiaus. Kopiu į tavo kalną, į tavo artumą. Išeinu iš kažkokio tai pelkių, iš kažkokio tai tamsumų. Tu mane ištraukti iš gilmių. Kaip iš kokio tunelio išeinu, iš kokios olos. Iš piesą. Į tavo artumą. Apkabinu tavo kryžių. Tu kvieti išeik. Pasirodyk. Teik. Veržiuosi savo viduje link tavęs. Tiesi tavęs savo rankas. Pritariu tavo kvietimui, taip viešu. Tegu atsipalaiduoja manyje ta įtampa, kuri prieštarauja tau. Sakau, nuolatos tai tau. Tebūnie tavo valia. Tebūnie tavo karalystė. Puolu tavo glėbį. Bėgu pasitikti. Tiksliau, tu mane pasitinki, kaip sūnus palaidūnas, kuris grįžta po klajonių. Kaip pasiklydusi avis grįžta į, ar bent jau šaukiasi savo ganytojų. Ir tu priimi, tu apglėbi. Kaip moneta, kuri pasimetusi, atrandama. Pridedama į brangią vietą. Kaip grūdai surinkami į viešpaties aruodą. Tu mane priimi, tu mane šauki,
mane atvedi. Mane ganai. Pasitikiu tavimi. Visa, ką pastebiu savyje, į tave keliu. Į tave keliu savo širdį, jausmus, žvilgsnį. Atveriu tau savo širdį. Ir kiekvieną kartą, jeigu pastebiu, kad kažkas traukia žemyn įsisukti į savo reikalus, į savo kažkokias bėdas, savo jėgomis, tik į savo sprendimu, pakeliu tą sprendimą, pakeliu tą savo rūpestį tave. Tarsi padedu prie tavo kryžios, prie tavo kojų, ant tavo altoriaus. Į tavo rankas atiduodu. Svarbiausia stebėti man tave, matyti, regėti, tiesti tave rankas, šauktis tavo vardą. Kaip gera būti tavo šventykloje, tave garbinti, melstis ir nepaliaukti. Alstuoti tavyje, alstuoti tavo dvasę, tavo gyvenimą, tavo džiausmą. Tavo pasigėrėjimu, tavo džiaugsmu. Šlovinu tave, Tėve, dangaus ir žemės kūrėjų, kad apreiški mažutėliams. Visa yra tavo atiduota man. Visa valdžia. Viskas yra Jėzų atiduota. Ir tai pažįsta mažutėlį. Todėl viso pasitikėjimo vertas Jėzus. Sudedu viso pasitikėjimo. Viešpatie, ištyrė mane ir pažįsti. Žinai, kada atsisėdu ir kada atsistoju. Iš tolo supranti mano mintis. Stebi mano žingsnius ir mano polisį. Pažįsti visus mano kelius. Nespėjus mano liežuvį žodį ištarti, tu viešpatie jį jau žinai. Iš visų pusių apsiauti mane. Savo ranka lieti mane. Tavo pažinimas man per nuostabus, per gilus, aš negaliu jo pasiekti. Kurgi galėčiau pabėgti nuo tavo dvasios, ar atsitolinti nuo tavo artumo? Jei į dangų žengčiau, tu esi ten. Jei į šiaulę pasikločiau guolį, tu esi ten. Jei įgyčiau šios sparnus ir sikurčiau prie tolimųjų jūros pakraščių, net ten mane vedžios tavo ranka ir tvirtai laikys tavo dešinė. Jei sakyčiau, tamsa tikrai mane paslėps ir naktimi man tap šviesa, tai tau ir pati tamsa nėra tamsa. Ir naktis šviečia kaip diena. Tamsa ir šviesa tau tas pats. Juk tu sukūrė mano širdį, numezgi mane motinos ryšius. Šlovinu tave, nes esu nuostabiai padarytas. Tavo visi darbai nuostabūs, aš tai gerai žinau. Mano išvaizda tau buvo žinoma, kai buvau slapta kuriamas, rūpestingai sudėta žemės gelmėse.
Tavo akis matė mane dar negimusi. Į tavo knygą buvo įrašytos visos man skirtos dienos, kai nei viena jų dar nebuvo prasidėjusi. Kokios nesuvokiamos man tavo mintys dieną ir kiek jų daug. Mėginu jas suskaičiuoti, bet jų daugiau negu smėlio grūdelių. Ir net visą suskaičiavęs, vis tiek su tavimi tebe būčiau. O Dieve, kad tu sunaikintum nedorėlį ir anie engėjai nuo manęs pasitrauktų. Nedarai jie šaukiasi tavo vardą, tavo priešai duoda melagingas priesaikas. Argi aš pakenčiu tuos, kurie nekenčia tavęs viešpatį? Argi aš nesibjauriu tais, kurie prieš tave maištauja? Nekenčiu jų mirtina neapykanta, laikau juos savo priešais. Ištirk mane, Dieve, pažink mano širdį, išmėgink mane, perprask mano mintis. Pažiūrėk, ar neinu klystkeliu ir vesk mane amžinuoju keliu. Viešpatie, ištyrei ir mane ir pažįsti. Matai mane kiaurai, matai mano kiekvieną mintį, intenciją. Matai, kaip viskas veikia manyje ir kūnas veikia, kokios būklės, kas yra sveika, kas nesveika. Matai ir mano visus darbus, mano intencijas, mano jausmus. Kodėl vienaip ar kitaip elgiuosi, kodėl taip sprendžiu ir galvoju. Viską matai, tau viskas yra atvira, tu gerai pažįsti mane. Nereikia man slėptis nuo tavęs. Geranoriškai matai, kaip viskas veikia ir kas bus toliau. Todėl verta man ateit pas tave, būti tavo žinojimu, tavo manęs pažinime. Tau nieko nėra bjauraus manyje. Viskas supranti, viskas vyksta. Adoruoju tavo žvilgsnį į mane. Džiaugiuosi, kaip tu matai viską manyje. Atsiveriu tavo žvilgsnį ir noriu, kad mane vestų. Žinai, kada atsisėdi ir kada atsistovi. Iš tolo supranti mano mintis. Matai, ką veikiu dieną, naktį. Matai, ką galvoju, supranti kiekvieną intenciją, dar geriau negu aš pats. Matai ir žiūri, kaip gerasis tėvas. Kaip tas, su kuriuo būsiu amžinai. Matai kiekvieną mano žingsnį, mano poilsį, stebi. Stebi mano žingsnius ir mano poilsį. Pažįsti visus mano kelius. Net jeigu ir man pačiai neaišku, kodėl aš taip elgiuosi, ką renkuosi, tu viską supranti ir matai. Ir mielai gali man paaiškinti, kas su manim dedasi. Tu turi atsakymus apie mane patį, apie mane pačią. Nes matai viskas, kaip vyksta, į kur krypsta. Todėl gera kalbėti su tave. Gera ir naudinga persinti tavo žvilgsnį apie mane patį, mane pačią. Noriu to žvilgsnio, tavo tas žvilgsnis manyje būna gyvas.
pamatyti save tikrų žvilgsnių. Tavo akimis matyti. Nespėjus mano liežuvių žodį ištarti, tu viešpatį jau jį žinai. Žinai, kas, kodėl sakau vienai per kitaip, ką renkuosi, ką akcentuoji, supranti mano intenciją. Daug labiau negu aš pats ar kiti žmonės. Žinai kiekvieno žodžio reikšmę. Žinai, kas už to slypi ir kur tai veda. Leisk man persiminti tavo žinojimą. Duok šitą malonę pažinti save. Ten gyvenčiu. Iš visų pusių apsiauti mane, savo ranka lieti mane. Dėkui, kad mane apsiauti ir laikai, kaip glėbyje. Nėra nei vienos pusės, kur būčiau be apsaugos, be palaikymo, tada mane apsiautis. Lieti mane, gydai mane savo prisilietimu, ramini, guodi. Perkyti mane kaip puodžius, kuris formuoja indą. Taip mane formuok, kurk mane, atkurk. Atgaivink mane. Tegu tavo prisilietimas reiškia man ramybę ir apsaugą. Formuok mane, Viešpatie. Tavo pažinimas man per nuostabus, per gilus aš negaliu jo pasiekti. Žaviuosi tavo žvilgsniu ir pažinimu, kuris daug didesnis ir tikresnis ir mato viską, kas yra, kaip viskas susieta ir surėdyta. Bet noriu būti tame pažinime, nors ir toks nuostabus. Tegul mane patrauk į tą nuostabų pažinimą. Bet nusižeminčiau prieš tavo galybę, prieš tavo darbus. Kurgi galėčiau pabėgti nuo tavo dvasios, ar atsitolinti nuo tavo artumo? Jeigu ir viskas manyje sukiltų, prieštarauti tavo valiai, kur aš pabėgčiau? Nuo tavo dvasios, nuo tavo valios. Matau visur tave. Tavo artumas neišvengiamas. Priimu jį ir persiimu. Tavo dvasia visada šalia. Jei į dangų žengčiau, tu esi ten. Jei šiaulė pasikločiau guolį, tu esi ten. Ar mirtis, ar gyvenimas, ar šventumas, nešventumas, visada tu esi kartu. Leis man pripažinti tą ir gyventi tik tuo. Visur tu esi. Ir mirtyje, ir gyvenime. Tai kasgi gali atskirti nuo tavo meilės? Ar mirtis, ar kalavijas, ar kokie nors turiniai? Visada tu vežioji mane. Jei įgyčiau aušros sparnus ir įsikurčiau prie tolimųjų jūros pakraščių, net ten mane vežios tavo ranka ir tvirtai laikys tavo dešinė. Net kažkokių žemės pakraščius pašiekčių, kur žmonės neprieina. Vis tik ten būsi. Daug tikresnis, daug
daug pažįstamesnis. Jei sakyčiau tam, tamsa tikrai mane paslėps ir naktimi man tap šviesa. Tai tau ir pati tamsa nėra tamsi ir naktis šviečia kaip diena. Tai, kas atrodo pasikeitimas ir beviltiškumas ar kokio nors negalėjimas išeiti, tamsa, tau nėra tamsa. Viską matai, kas yra iš esmės. Ko reikia man asmeniškai. Geriausiai esu matai ir apšvieti. Tu matai viską net ir tamsoje. Todėl galiu sudėti visas viltis į tave, jeigu yra tamsa manyje. Jei yra pasimetimas ir nežinomas, tu turi tą žvilgsnį šviesos, laisvės. Juk tu sukūrė mano širdį, numezgė mane motinos įščiose. Tavo rankos viską daro man. Manyje, mane sukūrė, mane užmezgė. Užmezgė ir numezgė. Tai tavo iniciatyva, tavo meilės pareiškimas, kad būčiau, kad gyvenčiau. Dėkuoju, kad esu, kad gyvenu. Bet esu čia. Dėkuoju, kad mane sukūrė, taip nuostabiai padarė. Šlovinu tave, nes esu nuostabiai padarytas. Tau visi darbai nuostabus, aš tai gerai žinau. Tikrai esu gerai padarytas. Daug tą žvilgsnį išvelgti. Tikrai dovana neapsakoma nuostabi. Galiu dėkoti širdyje, dėkoju tave išlovinu, kad taip nuostabiai viską padarė. Mano išvaizda tau buvo žinoma, kai buvau slapta kuriamas, rūpestingai sudėta žemės gelmėse. Matėjai mane, žinojai mano gyvenimą, žinojai mano apsisprendimus, mano pasirinkimus. Ir drąsinai ir skatinai toliau rinktis. Tavo akys matė mane dar negimusi. Tavo knyga buvo įrašytos visos man skirtos dienos, kai nė viena jų dar nebuvo prasidėjusi. Visą matai mano gyvenimą kaip kokia išplotinė. O kartu žaviesi kiekvieno mano pasirinkimo, kiekvieno laisvų valios pareiškimo. Vesk mane labiau, globok mane, myliu tave. Nepaisant to, kad viską matai iš anksto, bet visada kvieti į dar laisvesnį pareiškimą. Kvieti į tikrą laisvę. Ne į save užsidaryti, ne į savo nelaisvę, bet į dar didesnę laisvę tau atsiduoti. Kokios nesuvokiamos man tavo mintys, Dieve, ir kiek jų daug. Mėginu jas suskaičiuoti, bet jų daugiau negu smėlio grūdelių. Ir net visą suskaičiavęs, vis tiek su tavimi tave būčiau. Tavo žvilgsnis į mane nuostabus ir mintys. Noriu persiimti visom tom mintim. Bet jų tiek daug. Jos tokios didelės ir kilnios. Kad ir kas bebūtų, tiek su tavim būčiau. Kad ir nesuprašiu, ką tu darai su manim. Vis tiek tavo artumos neišvengčiau. Tu man turi
nuostabią, kupiną vilties ateitį. Tai šitos mintys tavo perima mane visiškai. O Dieve, kad tu sunaikintum nedorėlį ir neengėjai nuo manęs pasitraukti, atitraukusi visus gundimus nuo manęs, visas nuodėmes, sužalojimus, kurie manyje kalba, kad neverta atsiduoti, neverta tikėti, kurie gundo mane, engia mano gyvosti mažina, sunaikinčius visus tendencijas, sunaikinčius įdas. Nedarai jie šaukėsi tavo vardu, tavo priešai duoda melagingas priesakas. Viešpatie visas tas tendencijas, kurios man jie meluoja tau, ar kažkaip tai išnaudos. Nori tau tik atsiduoti. Perkeis viską manyje. Perkeis. Tegu šitas nedarumas visas manyje per nuodėmę, per palinkimą į nuodėmę būna gryninamas, tyrinamas, išpjaunamas. Išdeginamas. Argi aš pakenčiu tuos, kurie nekenčia tavęs viešpatį? Argi aš nesibjauriu tais, kurie prieš tave maištavo? Atpažinęs visas tendencijas blogas, aš atskiriu save viešpatį nuo to, kas prieštarauja tau. Ir mielai atiduodu tavo teismą. Visa šitas priešginas prieštaraujančių maštavimų. Pilnai atiduotų. Ištirk mane, Dieve, pažink mano širdį, išmėgink mane ir perprask mano mintis. Padaryk tą operaciją, viešpatie, atskyrimą manyje. Kad tai, kas tave pripažįsta gyvuoto, kas šalinasi nuo tavęs, tegul kūną atiduoti. Tegul kūną tavo viešpatį perkeisti. Pažiūrėk, ar neinu klys keliu ir vest mane amžinuoju keliu. Išlaikyk mano kelius viešpatį. Kaip tu, kad iki šiol darai, kad eičiu tavo keliais. Dabar atsigrįžai viešpatį ir visa, kas skamba man jie, mano troškimai, tegul būna jiems žinomi. Tiesiu į jį rankas, leidžiu, kad tablėtų mane vestų. Grynintų, perkeistų. Galiu išsakyti viešpatie, turiu šitos troškimus seniai. Prašau, laimink, keisk. Arba tiesiog kartoju, pasitikite, tu mane pažįsti. Vesk mane savo į keliu. Pasitikite. Pasitelbėkime, paveskime save Dievą. Jei nesiseka kalbėtis, galiu tiesiog kartu pažįsti mane. Vesk mane savo keliu, apglėbk mane.
ir viską, ką pastebiu, pakeliu į jį. Linkiu, naudojusi šią sąmoningumo minutę, atsiduodu jį. Padėkokime Jėzui, dėkokime Ponu širdžiausiai, savo kūrėjui, savo viešpačiui, savo gydytojui, skirėjui tai, kas gera ir bloga mumyse, ir laisvintui. Padėkokime ir paveskime savo dienas, savo artimuosius, savo pačius, savo darbus. Ir baigime meditaciją, Tėve mūsų malda. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto.